išėjau, kad tada tik ir man kažkas žiūrėjau. Ir kaip prezidentė sakė, nereikia čia kalbėti, yra legenda, reikia jos paklausyti. Tai maestro, kviečiame. O dabar jau perdasim valdymą mūsų renginę vedančiai ir visieja mano įvykę, kaip pavykėsiu. Įvairiai. Tai buvo tokie labai įvairūs metai. Nu, mažai žino, kad prisimena net ir vyresnės kartos žmonės, kurie čia yra, prisimena, kaip atrodė ta Klaipėda. Mūsų didžiausias įspūdis, ką mes darydavom, tai buvo karstymasis po griuvėsius. Nes čia buvo vieni griuvėsiai, vienas kitas namus, kurio aš mintinai žinau Klaipėdą, kur buvo likę, išlikę. Ir net, pavyzdžiui, tas namas ant kampo, kuris yra prie operos teatro, jūsų nuginio, o kitoj pusėje yra, toj pusėje, kur yra pastatyti viešbučiai, tas raudonas viešbučiai, kaip jis yra. Tengi gyveno Balakauskas, bet pusė to namo buvo grevėsiai. Nu ką daryti? Lakastėmės. Žiūrėjom, kaip išlipti, kaip nulipti, šiuo visokio dalykų buvo. Tai va, buvo, tai buvo toks miestas. Tas, tie griuvėsiai mūsų šeimą išgelbėjo. Išgelbėjo nuo išvežimo. Dėl to, kad prie tų griuvėsių tuo metu Klaipėdos režimas buvo toks mentas ir toks visas sudaužytas, kad niekas nesusigaudė, kas tas žmogus, kas čia per šeimą, ir kas jie gyveno, tas mus išgelbėjo nuo pakartotino išvežimo. Pirmas išvežimas buvo Plungiai, kur tėvai jautė, kad bus blogai vaikus, keturis vaikus, kaip matėt, keturi mes buvom, išdalino į giminės. O aš lankiau Plungės gimnaziją ir man samdydavo kambariuką tenai. Ir kai vieną vakarą, kai buvo apsirengę su pasikinkė vienintelį likusį tuo momentu arkliuką į mišką
ir paskui po kiek tai 10 dienų tėvas atsirado Klaipėdoje ir tas mus išgelbėjo, kad režimas buvo toks silpnas, nesutvarkytas, netoks, ir koks vėliau Tarybų sąjungai buvo pasų ir instituto režimas, tai yra fantastika, pasaulis tokios neturi, tokios sistemos, kaip kad turėjo šita šalis ir šitie visi žmonės. Bet dar nebuvo supakyta, buvo labai, labai, labai sunku. Va taip, ir tada aš įstojau čia į tą muzikos mokyklą. Matyt, man reikėjo, nu ką aš padarysiu, kad aš norėjau kažko groti. Nu ir atėjau į tą muzikos mokyklą, pašvilpavau kažką, tai parėkavau. Aš jau buvau pakalęs plungiai, tai jau dainos mokyklą. Jūs tada nepriėmė plungiai? Nepriėmė, nu ką padarysiu, nepriėmė. Sako, netikės, nevykės, nieko. Nu bet vargonininkas mane priėmė su klebonu. Buvo viskas gerai. Na, nežiūrint į tai, bet paskui, kai mes atlėkėm į Klaipėdą, tai va, čia visai neseniai, netoli yra bažnyčia ta, tokia nedidelė, Puodžio gatvė, taip? Tai aš nusitempiau ten savo amžinatilsį tėvelį ir mūdu ten kelis metus puldavom kiekvieną šventą dieną ypatingai, o tai ir kiekvieną vakarą, dainuot koją. Būdavom dainavom. Čia pat. Taip, kad aš dainuot mokėjau jau, atėjus į muzikos mokyklą, šiek tiek mokėjau. Gamą mokėjau padainuot viską. Na ir ten viskas buvo labai gražu, labai viskas po trupučiuką, mokymės gimnazijoje, čia vat, šalia esančioje gimnazijoje, pirmoji hybridinė mokykla, mūsų su Balakausku mokymės kartu vienoje klasėje. Būtent paskui įkalbėjote įstoti į šitą mokyklą. Tai čia vat, aš padariau tą baisų grieką, nutempiau jį į muziką. O jis buvo nepaprastai dabar žmogus visam, man. Jis buvo dailiai, piešimui, kam nori, braižymui, ten visiems tikslėsiems mokslams. Jis buvo Einšteinas, atleiskite už tą įsireiškimą, bet buvo tokių žmogus. Nu ir aš jį nutempiau į muziką. Tai gerai, kad jisai paskui apsivertė jo gyvenimas Vilniui ir jis išvažiavo į Kijevą, baigė kompoziciją ir tapo vienu iš pačių gražiausių mūsų kompozitorių. Va, nors tiek. Na, o aš čia atėjęs tik taip mėginau, taip, gan ir sužavėtas, kad čia tą seną namą, matau tokią atnaujintą viską tikrai labai, labai man džiugu tai matyti. Mes mokėmės va, tokiam nedideliam namelį, ten atrodo, kad tas ar nesulomėjus nėrės. Ten buvo Danijos konsulo namai. Konsulo Lietuvoje lygtai taip buvo konsulo, bet tai buvo didelis sodas, ten buvo sodas, ten tas sodas mus tenai tiesiog džiugindavo nežmoniškai, mes ten lakstydavom ir fotografuodavomės tenai ir ką norė darydavom. Na ir ten šeimininkavo Karosas. Griauzdė, toks buvo kompozitorius ir chorvedys, buvo mokymo dalės vedėjas. Ir jau aš netai filmėjau, tai buvo fantastiški mokytojai. Labai geri, protingi, inteligentiški ir tikrai labai, labai, labai su didžiausiu džiaugsmu aš juos prisimenu. Na, nu, tiek galėčiau apie Klaipėdą pasakyti. Kai aš atėjau į muzikos mokyklą, man davė violončelę. Nu, o man jau buvo kokie 15 metų. Ten violončelės tuo metu jau nebepradeda groti, jau traukinys nuvažiavo. Aš leidau tuos antgamtinius garsus kokius 3 mėnesius. Tai buvo antgamtiški garsai dėl to, kad aš jau buvau nebe vaikas, tai vaikas dar neskiria, jam čirškiai gerai. Sako, kad čirškiai. O aš jau žinojau maždaug, kas yra muzika ir pats ypač dainavimą, tiek pridainavęs, tiek chore. Žinojau. Ir aš pradėjau paskui protestuoti ir sakau, nu, gelbėkit mane, duokit ką nors geresnį. Sako, na, ko tu nori? Nu, tai o aš labai mėgau, kad buvo
muzika, jis buvo. Tuo metu Klaipėdoje buvo labai daug instrumentų komiso parduotuvėse. Nesistebėkite. Tai buvo palikimas, reiškia, radiniai, kurie žmonės perėmė, tie, kurie rado, ir tie, kurie išliko, o valgyti reikia, nešė tos instrumentus. Tokį klarnetą paskui man, reiškia, aš nusižiūrėjau ir įstojau, kai man leido klarnetą ir dėka to gavau nuostabų mokytoją, amžinatilsį Kužmarskį, tuometinį. Na ir paskui už, nežinau, kokius pinigus, bet jau tikrai paskutinius, mama nupirko su tėčiu man klarnetą iš komisų produktorius. Gerą klarnetą, vokišką, o prieš tai grojo prastų klarnetą. Na taip.